Gal galit papasakoti, kas čia yra? Čia yra, sakant, šešimas šviesas. Tai su fotografija ir visokis dalykėlis, tokius naudom, ir jis yra neišpaišymas. Ten ir išpaišys? Šitas nuotraukas tai čia iš anksčiau darytas, bet čia, va, čia realiu laiku paišoma. Čia, dabar paišo? Va, kas ten gaunasi, matom, fotografą. Tai galima nusifotografuoti. Galima? Ну просто фотографии. Лазика такой был. Профилей yra įdomiau. Žinokit, nes reiks užsimerkti, tada... Visi organai mato. Rimtai? Ne, tai tu į vieną eilę, į vieną eilę. Jo, nes tai triškumo zona sunkiai. Aš norėsim, gal mano smegenys pasimatys. O jūs galvokite, mum kažko parūkytų. Nu ką, jau gerai, šviesk. Gerai, dabar suvedam ryškumą, dar ne pat, o paskui reikės išsimerkti. Suvesta. Kad nepaktumėt, ar ne? Visi žodžiai.